Virginijau? Na ir dar pats paskutiniausias, čia dar Gintaris toksai bonus klausimas. Taip pat norėjau paklausti apie moterį kariuomenėje, kadangi tas nemėgstamas darbas būtent joje. Kaip moteriai reikia elgtis, ką daryti, kad netapti vyrišką tokiame darbe? Ar tai labai žaloja ir panašiai? Norėčiau kuo daugiau apie tai sužinoti. Nu, bėgti iš ten. O čia yra irgi tas pažodis, kodėl, žinok, draugai, kodėl jūs nesuprantat? Jeigu jūs nuogas Arktikoje, nieko mokykla jums nepadės sušilti. Jeigu jūs ten be rūbų, nėra. Pasmanat, yra faktas. Arba jūs iškritot iš lėktuvo iš 5 km be parašiuto. Jūs galite neskambinti mums ir sakyti, paklausė Jevgenijus, kaip nemirti. Nekaip, mirsi. Tas pas ir čia, jeigu tu esi kariuomeniai, chana moteriškumai. Faktas. Čia nėra jokio dalykų. Čia kokia suknelė tu gali sėdėti vaikščiai, tu negali. Tu negali nieko ten daryti, ten viskas yra vyram padaryta, vyram sistema sukurta. Tai negali, nėra nieko ten, nėra moteriško, nieko nėra, make-up salonų, manikiūro, ten kirpyklų, grožio salonų, parduotuvių, nėra. Gerai, jeigu jūs dirbate ten karininkų, kaip tai vadinasi, ten tokia, kur jūs tik darbus ateinat, popieriukai, antspaudukai, tai kokia problema. Bet čia, kai klausimus, kaip kariuomenė, tai čia ką, su automatu, nėra galimybių. Jeigu jūs administracinį darbą, tai koks skirtumas, kuo daugiau tada būkai su moterim, tiesiog ateina darbas, vyrai antspaudoje, spaudoje ir viskas, o kokia problema, kuo jis skiriasi nuo kito darbo. Bet čia buvo klausimas kariuomenė, kariuomenė, amen moteriškumui, viskas. Nedaug dievė moteris, jūs nekaukit. Čia jūsų gyvenimas, negalima tokių dalykų daryti. Čia labai liūdna. Atsargiai, atsargiai. Čia nežinau atsakymą. Neįmanoma ten nieko padaryti. Jo, čia klausimas, kaip gyvenimas atvedė tenai, kokie. Kaip gali sugalvoti, tiesiog moteris, tarkim, netaiko dabar pačiam, kad uždavė klausimą pačiai, bet taip, žinai, ateiti, čia ginti tėvynę, šaudyti kitus, ką, vaikus, tai ką, vaikų neturi. Ir dabar eini šaudai kitos mamos vaikus, aš žinau, o vyras jis idiotas, jis gali, nugalėjom, jis pasakys kitaip, jis taip sukurta, bet mama turi savo vaikus, eina šaudyti kitus vaikus, jūs tada matėte tokią mamą. Kodėl moteris, žinot, nešaudo ir maniakės nebūna, nes negali, jos viskas vaikai. Jinai mama, jinai gimdo. Tai arba reikia pagimdyti, nes, aš manau, kad tu pagimdytų moteris, nemanau, kad jinai eitų kariuomenę tarnauti. Čia nebent jau nežinau, ką ten tada jau labai sunku, nes, kiek aš žinau, medžiotojos ir tos neturi vaikų. Aš nesu sudūręs, kas būtų kariuomenė moteris, vaikų turėtų. Nes kai pagimdai, viskas pasikeičia. Tu negali jau tada pakelti smurto, taigi tu smurtauji prieš savo vaiką. Čia akivaizdu.